Labadiena, aš esu Agnė Čivilytė, Lietuvos istorijos instituto vyresnioji mokslo darbuotoja, archeologė. Ir man labai malonu būti šioje bibliotekoje po pakankamai ilgo laikotarpio, jausti knygų kvapą, būti šioje terpėje ir bendrauti su jumis. O šiandien aš noriu jums pakalbėti apie labai įdomų dalyką, turinti be galo senas tradicijas, apie žmogaus vaizdavimą praeityje, gilioje praeityje, prieš istoriją, konkrečiai akmens amžiuje. Ir noriu pakalbėti apie tai, kaip tas žmogus buvo vaizduojamas ir kodėl jis buvo vaizduojamas. O taip pat galbūt paklausti, kodėl mūsų kraštuose, Lietuvoje, Latvijoje, Estijoje, rytinėje Baltijos jūros pakrantėje mes tiek nedaug turime žmogaus atvaizdų. Kokia gali būti priežastis nebuvimo žmogaus vaizdavimo? Tai savo paskaitą pavadinau tokiu pavadinimu, o kas tos figūrėlės žmogaus vaizdavimas akmens amžyje. Ir visų pirma, noriu pasakyti, kad šią paskaitą skiriu jums, bet kartu galvodama apie iškilę asmenybę, archeologę Rimutę Rimantienę, kuri šių metų spalio 25 dieną švęs savo šimtasis gimimo metinės, šimtąjį gimtadienį. Taip pat kviečiu jūs paklausyti apie žmogaus vaizdavimą akmens amžiuje, temą, kuri jau seniai domina daugelį mokslininkų. Spalvotoje tyrimų puokštėje išsiskiria kitos garsios lietuvių moters Marijos Alseikaitės Gimbutienės figūra, kurios dėka atsirado senosios Europos ir didžiosios deivės sąvokos. O štai prancūzų archeologas Jacques Cuvin neolito antropomorfinės plastikos suklestėjimą vadina net revolution de symboles neolitique, neolito simbolių revoliucija. Argi galėjo nenustepti Rimutė Rimantienė, rankose laikydama kadaise senojoje Nidoje gyvenusių puodžių pagamintų indų šukės su itin retais mūsų kraštuose žmonių atvaizdais. Štai, ką jie apie tai rašo. Be abejo, tai apeiginis puodas, dėja, išlikusi tik jo pusė. Aplink briauna įspaustos keturios virvučių eilutės, nuo jų nukarusios šešios statmenos juostelės. Šalimai stovi žmogaus figūrėlė išskėstomis rankomis. Antroje puodo pusėje po virvelių eilutėmis matyti eilė užbrūkšniuotų trikampių. Tiesa, labai negrabiai atliktų. Yra rasta ir antra mažytė šukelė taip pat su žmogeliu iškeltomis rankomis, šalia užbrūkšniuotų trikampių liekanų. Šios piešinius galima iššifruoti iš viso konteksto. Greičiausiai horizontalios eilutės po briauna turėjo reikšti dangų. Iš jos statmenai krenta lietus. Antras puošybos motyvas – tai užbrūkšniuoti trikampiai. Žinoma, kad trikampis smaigaliu žemyn nuo labai senų laikų buvo laikomas moters ženklu, o skritulys vyro. Užbrūkšniuotas trikampis tai jau apdirbtų laukų ženklas. O kas tos figūrėlės? Klausė Rimutė Rimantienė. Jų iškeltos rankos galėtų reikšti dėkingumą bei garbinimą, jei tai būtų pavaizduoti žmonės. Bet tai taip pat ir laiminimo poza, jei tai dvasios ar dievai. Pačios figūrėlės, galima sakyti, plikos ir nieko nesakančios. Tačiau svarbus požymis, kad viena jų su dviem, o antroji su keturiais pirštais. Akmens amžiaus žmogus tuo norėjo pabrėžti, kad tai ne žmonės, nes tas pirštų skaičius ne tas. Be abejo, čia vaizduojamos dvasios, tarpininkės tarp dangaus ir žemės, žemdirbio talkininkės, rankas laiminimui pakėlusios tarp dirbamų laukų. Štai tokia Rimutės Rimantienės vaizduotės vizija – žmogaus ant puodų interpretacija. Taigi matome, kiek įvairovės vaizduotoje žmogaus šiandien žiūrinčiai senai puodą – žemė, lietus, žmogus, dvasia –
Ar galima apibrėžti ribas, kodėl būtent taip, o ne kitaip atrodo tos figūrėlės. Pažiūrėjus įdėmiau į Nido žmogeliuką, pamatysime, jog joje vaizduojama figūra yra vyras, dvipirštis vyras, stilizuotas to meto žmogaus atvaizdas. Šioje vietoje noriu užsiminti, kad pavidalų, kuriuos mes vadiname antropomorfiniais atvaizdais, figūromis, būtybėmis ar kaip nors panašiai, jų anatomija nebūtinai atspindi realų fizinį kūną. Štai Jordanijoje esančioje Ein Gazal vietovėje, kuri datuojama 8 tūkstantmečio pradžia, 5 tūkstantmečio prieš Kristų, 1983 metais rasta 15 monumentalių žmogaus figūrų ir 15 bustų grupė. Iš visų iki šiol žinomų neolito laikotarpio plastinių žmogaus atvaizdų, jos yra pačios didžiausios, iki metro aukščio. Vienos jų, gavusios vienos jų tos figūros, kuri gavo Zeinos vardą, buvo Zeinos vardu pavadinta, rankos plaštaka pavaizduota tik su 4 pirštais, o kažkuriai kitai figūrai priklausiusi pėda, išlikusi tik kaip fragmentas, turėjo 6 pirštus. Viena vertus, vargu ar šios keistenybės te buvo figūrų lipdytojų neapsižiūrėjimas. Čia kyla kitas klausimas. Ar tikslus pirštų skaičius jiems buvo svarbus? Tokių netitikimų archeologinės antropomorfinės plastikos kolekcijose yra daugiau nei gausu. Pavyzdžiui, figūrėlėje staiga atsiranda ne papildomas pirštas, o trečia ranka. Taip pat yra be galo daug atvejų su figūromis, dvigalvėmis figūromis, iš vieno torso dvi galvos ir panašių dalykų. Tokios dvigalvės figūros rastos jau minėtoje Ein Gazal vietovėje, bet taip pat tokių mes žinome ir neolito laikotarpio Rumunijoje esančiose archeologinėse vietovėse. Tai labai įdomus dalykas, kad žmogus vaizduojamas netobulas, bet būtent su tam tikrais trūkumais arba tam tikromis keistomis fizinėmis ypatybėmis. Kita vertus, neatmestina galimybė, kad figūrose galėjo būti atvaizduoti realiame gyvenime matomi fiziniai netitikimai. Išdrįsiu pateikti jums kiek keistoką pavyzdį. Jei šiandien kas nors tapytų tikslų mano atvaizdą, kuriame būtų vaizduojamos mano plaštakos, tai nustebtų pamatę, jog plaštakų pirštai išsidėstė laiptelį žemyn, tai yra smiliai yra ilgiausi, va galit pasižiūrėti. Smiliai ilgiausia ir žemyn eina, tokia pirštų tvarka yra. Tai yra tam tikras skiriamasis bruožas, kuris šiaip paprastai niekam nekrenta į akis, bet perkelus šitą vaizdą ant drobės ar į skulptūrą, jis taptų matomu, todėl kad tai jau būtų kaip ir patikta plačiam akiračiui ir būtų eksponuojama, vadinasi, į tai būtų atkreiptas dėmesys. Ir galbūt taip ir akmens amžiaus žmonės siekia perteikti kažkokią žinutę, kurios mes negalime skaityti ir negalime suprasti, ar tai yra kažkoks fizinis natūralus netitikimas, ar vis dėlto susiję su tam tikra potekste, kuri perteikiama figūrose. Bet visgi ne anatomija, o tai, ką buvo norima pabrėžti ar akcentuoti, tai, kas buvo svarbu tuo metu žmonėms, skatino įvairių žmogaus vaizdavimo formų atsiradimą. Verta paminėti, kad vidurio ir pietryčio Europoje žinoma per 30 tūkstančių neolito, tai yra naujojo akmens amžiaus laikotarpio plastinių žmogaus atvaizdų ar jų fragmentų. Ir be abejo, jų yra daug daugiau. Čia yra tiek, kiek yra apytikriai išanalizuota ir sugrupuota. Tačiau be galo daug medžiagos dar slypi muziejų fonduose, taip pat kasinėjimų ataskaitose, kurios nėra publikuotos. Taigi tikrai nepaprastai didelį skaičių žmogaus vaizdų mes turime kaip archeologinį paveldą. Tačiau nepasimeskime tokioje žmonių minioje, nes iš pirmo žvilgsnio
chaotiški ir įvairūs žmonių atvaizdai, jie visgi gali būti suskirstyti tam tikras grupės. Mes žinoma, niekada neatspėsim, ką galvoja akmens amžiaus kūrėjai, bet skvarbi tyrėjo akis pastebi tam tikrus dėsningumus, leidžiančius susivokti šioje vaizdinių gausoje. Štai Marija Gimbutienė žmogaus atvaizdus įpina į religinį kontekstą. Jos akimis tie žmonės tai deivės ir dievai. Gimbutienė suformavo savo stereotipus, kurie vėliau tapo atskiros mokslo krypties archeomitologijos pamatiniais akmenimis. Tai deivė paukštė, gimimo deivė, auklė ir madona, sustingusi nuoga baltoji deivė, deivė gyvatė, neščioji deivė, atgimimo deivė ir panašiai. Vyrai Marijos Gimbutienės akimis tai dievai su paukščio kauke, jauni, stiprus ir aistringi, bei seni, ramus rūpintojėliai. Įdomu tai, kad Gimbutienė sieja juos su gimstančios ir mirštančios gamtos metafora. Jos skirstimas pagrįstas subjektyviomis interpretacinėmis nuojautomis, verčiančiomis šių dienų stebėtoje aikčiai iš nuostabos ir įsitraukti į mistinį figūrėlių pasaulį. Aš atsinešiau Marijos Gimbutienės knygą Lietuvių kalba senoji Europa. Tai yra jos pačios Lietuvos skaitytojų rašyta knyga. Dalis jos apie deives yra jos pačios parašyta lietuviškai, visa kita ji rašė angliškai ir vėliau ši knyga buvo išleista Lietuvoje. Vienintelė knyga lietuvių kalba, kurioje kalbama apie antropomorfinę plastiką ir jos vadinama senąją Europą, tai yra jos žymioji teorija apie taikę ir moters valdomą Europą, kuri būtent ta mintis Gimbutienės ir išsirutuliojo jai liečiant ar netgi randant archeologinių kasinėjimų metu didelę gausią kolekciją antropomorfinės plastikos, kur vis dėlto vyraujanti dalis yra moters atvaizdai. Todėl ji būtent tas figūrėlės, tiek kurios kasinėjimo metu buvo naujai atrastos, tiek muziejose saugomas ir interpretavo kaip senosios Europos deivių, netgi civilizacija. Tai čia jos viena žymiausių teorijų, kuri vėliau tapo labai populiari feministinėme judėjime, kadangi moters vaidmuo yra labai pabrėžiamas ir taip toliau. Tai, žodžiu, netgi tam tikrą prasme jos teorija buvo išnaudojama tam socialiniam judėjime moderniam gyvenime. Nors pati Marija Gimbutienė nebuvo šio judėjimo atstovė ir tiesiog jai buvo galbūt net kiek nejauku, štai toks perėmimas moterų judėjimo, feministinio judėjimo jos teorijų. Tai štai, tai va, jos tokia interpretacija, kurioje mes matome išties daug tokių subjektyvių nuojautų, vertinant, kas gali būti tos moters figūros ir kasgi yra tie vyrai, kurių, kaip minėjau, nėra jau tiek daug. Ir dar noriu pridurti, kad ši mintis Marijos Gimbutienės buvo nekartą kritikuota kolegų, dažnai pabrėžiant, kad koksgi čia buvo išskirtinis moters vaidmuo ar kultas, kai mes be abejo matome, jog ir vyrai buvo svarbus ir iš tiesų archeologinėje medžiagoje yra išties nemažai tų jaunų energingų vyrų atvaizdų. Tai mes tikrai negalime visiškai taip teikti, kad tik moteris buvo svarbi. Bet iš tiesų tai moters kūnas vis dėlto dominavo tame laikotarpyje, plastikoje ir vizualinėje erdvėje. Kitaip nei Marija Gimbutienė, antropomorfinę plastiką analizuoja vokiečių archeologas Sven Hansen. Atsiribojęs nuo iš ankstinių interpretacijų, kaip deivės ar motinos, jis tiesiog vadovaujasi archeologiniais kriterijais, tai yra skirsto plastiką pagal stilių, tipologiją, taip pat fiksuoja radimo aplinkybės ir kreipia didelį dėmesį kontekstą bei figūrų pasiskirstimą erdvėje ir laike.
Ir jis pabrėžia, kad būtent kultinė ritualinė antropomorfinių figūrėlių interpretacija iki šiol yra vyraujanti. Tuo tarpu į kitas galimas jų panaudojimo galimybės, kaip pavyzdžiui, žaislai, kreipiama daug mažiau dėmesio. Ir žvelgiant, pavyzdžiui, iš tipologinės perspektyvos į figūrėlės, galima kalbėti apie tam tikrus kanonus, kurie pernašami būdavo iš vieno kultūrinio regiono į kitą. Tai yra standartai tam tikri. Ir tai yra tam tikrų formalių tradicijų, o kartu ir panašios pasaulėžiūros ir su jie susijusių religinio apeigų sistema. Grįžtant prie Marijos Gimbutienės, būtina pažymėti, kad ji tą seną Europą ir moters kūno garbinimą sieja su žemdirbystės plėtra, su sėsliu gyvenimu ir iš tiesų figūrėlės, o kartais net ir didesnės figūros, dažniausiai randamos gyvenviečių kompleksuose, rečiau kapinynuose ar lobiuose, bet labai dažnai gyvenvietėse. Ir iš tiesų galima tą dalyką sieti su sėslesniu gyvenimo būdu, su kažkokia atsirandančia šeimyninė sistema sėsliu gyvenimo būdu, bet nebūtinai vien tik su žemdirbyste gali šitas kūno kultas būti susietas. Tam gali būti daugybė kitų priežasčių. Žinoma, kad jas labai sunku nustatyti, bet tikriausiai tai yra susijęs su socialiniu statusu visuomenėje, su tikėjimo tam tikrom kryptim, kurios žmonių gyvenime turėjo išskirtinę reikšmę ir kuriuose būtent nuogas, dažniausiai nuogas žmogaus kūnas buvo itin svarbus. Ir Svendas Hansenas kalba būtent apie tą socialinį faktorių. Jis pabrėžia, kad kūno vaizdavimas gali būti susijęs su žmogaus gyvenimo etapais, tam tikrais lūžiais, kaip, pavyzdžiui, brendimu, ar tarkim, kaip motinystė, ar šeimos sukūrimu, galų gale su mirtimi. Tai ne tik su konkrečių dievybių pasauliu vaizdavimo žmogaus yra susijęs, bet su elementariais žmogaus gyvenimo ciklais taip pat. Dar noriu paminėti, kad šitoje daugybėje figūrėlių mes matome dažniausiai nuogus kūnus, figūros yra nuogos, tačiau yra ypač vėlesniais jau laikais, jau perinant į metalų laikotarpį, jos aprengiamos, tai yra dekoruojamos jau kaip ir drabužiais, ypač moters figūrėlės, papuošalais, panašiais dalykais. Tačiau net ir nuogos figūrėlės akmens amžiaus laikotarpyje būdavo dažnai gausiai dekoruojamos. Tai yra tarsi jų drabužės įvairiais raštais, jos ir spalvinamos buvo, apie tai dar užsiminsiu. O dabar atėjo laikas pakalbėti apie tai, iš ko buvo daromi tie figūriniai žmonių atvaizdai. Tai tam buvo pasirinkomos pačios įvairiausios medžiagos, pirmiausia akmuo, kaulas, molis, tešla, vaškas, šiaudai, gintaras, tekstilė, o gal dar ir kas nors kita, kas išnyko ir mes nebegalime atsekti. Bet molis vis dėlto buvo populiariausia medžiaga. Molio spalva galėjo būti skirtinga, nuo visiškai šviesios geltonos iki tamsiai rudos ar raudonos. Ir taip pat medžiaga, iš ko buvo gaminamos tos figūros ar figūrėlės, ji buvo pasirenkama sąmoningai, tai nebuvo toks atsitiktinumas. Ir įdomu tai, kad kai kuriuose regionuose, pavyzdžiui, buvo naudojamas tik molis, o kitur, pavyzdžiui, buvo renkamas tik kaulą. Antropomorfiniai plastikai. Tai toks vat sąmoningas atsirinkimas buvo, kultūrinis, tam tikras specifinis bruožas. Jos, kaip ir minėjau, figūrėlės dažnai dekoruojamos buvo, ryškiai nudažomos, poliruojamos, ornamentuojamos įvairiai. Bet iki šiol dėja archeologams neteko aptikti nei vienos dirbtuvės, galima būtų atsekti, kaip ir kur jos buvo gaminamos, tos figūrėlės. Įdomu, aišku, kiek galėjo užtrukti vienos figūrėlės meistravimas. Tai eksperimentiniai tyrimai rodo, kad, pavyzdžiui, marmurinės kikladų figūrėlės gaminimas galėjo užtrukti nuo 5 iki 60 valandų.
čia priklausė nuo situacijos, nuo paties meistro, nuo paties gamintojo patirties ir jo paties norų ir pageidavimų ir taip toliau. Žodžiu, labai platus laiko tarpas gamybai. Molinas be abejo ir mes matome, tai taip pat pačio archeologiniai medžiagoje galėjo būti pagamintos daug greičiau, joms nereikėjo tiek laiko ir taip toliau. Tai čia nuo skirtingų faktorių priklauso. Ankstyviausios buvo gaminamos iš vientiso molio gabalo, o vėliau iš atskirų dalių. Buvo lipdomas kojos, sėdmenis, pilvas, viršutinė kūno dalis ir galva, o sutvirtinimu buvo naudojamas kaištis arba pagaliukas. Ir vienos gamtos istorijos muziejuje saugoma Bulgarijoje rasta Pazarčik figūra, žymi moters figūra, buvo peržiūrėta rengeno aparatu ir pasirodė, aiškiai matėsi, kaip ji buvo pagaminta, tai tiesiog ji kaip puodo principu buvo uždėta ant tokio maketo, tas ir molis ant viršaus užlipdytas ir tas viskas labai aiškiai atsispindi rengeno nuotraukoje. Lenkijoje, pavyzdžiui, Krakov Novahuta Plešiuf vietovėje rastos galvytės rengenas parodė, kad jos gamybai buvo naudojami ir keli mediniai pagaliukai, kad išlaikyti tą pusiausvyrą ir kad gamybos procesu tas kūrinėlis nesubirėtų. Tai žodžiu, tokie technologiniai tyrimai leidžia mums suvokti net ir patį tą gimimo tų figūrų, kas nebuvo labai paprastas dalykas, šiaip, kaip gali pasirodyti iš tiesų. O dabar noriu jums, mėly klausytojai, pranešti gerą žinę. 21 metų rudenį Lietuvos nacionalinėme muziejuje ketinama atverti duris į parodą Deivės ir kariai Marijai Gimbutienei 100. Ir kadangi Marija Gimbutienė 21-ais bus minimos jos Marijos Gimbutienės 100-osios gimimo metinės ir UNESCO paskelbė Gimbutienės metais būtent tuos metus, tai kilo sumanimas tokią parodą atverti Lietuvos žiūrovams ir šią parodą turėtų atvykti eksponatai iš 8 Europos muziejų ir tikslingai siekiama parodyti žiūrovams, kokia įvairialypė buvo to meto žmogaus vaizduoti. Ketinam atvežti ryškiausius antropomorfinės plastikos eksponatus iš įvairių, kaip minėjau, Europos muziejų. Siekiama atskleisti kuo įvairesnį moters vaizdavimo spektrą, tai yra nuogos antropomorfinės figūrėlės su ypač ryškiais moteriškumo bruožais, laikančios rankas ant krūtų ar net gimdančios figūrėlės. Ši parodos dalis yra kiek provokuojanti, nes juk visgi nuogos moteris buvo vaizduojamos itin erotiškai, tačiau net jauniausias parodos lankytojas turėtų toje moteryje pamatyti savo mamą, natūralų kūną, kuris yra ir jo gyvenimo dalis. Tokia yra mintis, ne rodantas figūras. Ne negazdinti tuo nuogumu ar tam tikromis formomis, bet kaip tik parodyti, kad tai yra natūralus dalykas. Taip pat žinoma, parodoje bus ir deivių, tų nežemiškų būtybių su paukščio galvomis, kaukėmis ir kitais ritualiniais elementais. Taip pat bus parodyta, kad figūrėlės galėjo būti naudojamas ir kaip žaislai, tarkim, ir gyvenimiškoje sferoje, o ne tik ritualinėje sferoje. Ir bus diskutuojama parodoj, ar moteris vis dėlto ar vyras, nes yra ir tokių figūrų, kur negalima tiksliai ir pasakyti. Pavyzdžiui, ketinama eksponuoti storašlaunės figūras, kurios yra ir Marijos Gimbutienės aprašytos ir šioje knygoje, ir eilėje jos kitų studijų skirtų antropomorfiniai plastikai. Tai tas tokias storašlaunės figūras iš Maltos neolito šventyklų, kurios galbūt buvo ne moteris, o sumo intimininkai, yra tokia netgi diskusija, tas masyvus toks ir jie bus kūnas, kas tai iš tiesų yra. Na ir žinoma, tikimasi eksponatus išskirtiniai vyriška atributika, vyro lytiniais organais ir taip toliau, parodant, kad ir vyro vaidmuo
buvo ne ką menkesnis. Tai Kartvelo nacionalinėme muziejuje saugomi keli eksponatai, kurie vaizduoja vyrus ir jie taip pat turėtų atkeliauti į Vilniaus parodą. Ir mes žinoma pamatysime ir minėtąją šukę su vyru atvaizdu iš Nidos tame pačiame kontekste. Parodoje matysim ne tik nuogas, bet ir dekoruotas figūrėlės, žodžiu, visą platų spektrą akmens amžiaus Europos antropomorfinės plastikos, tų išskirtinių, ypatingų radinių mes siekiame atverti Lietuvos žiūrovams ir, žinoma, visiems kitiems muziejaus lankytojams su tikslu atspindėti tų laikų žmogaus pasaulėvaizdį. Ir akcentuoti, jog žmogaus figūrėlės turėjo ypatingą ritualinę paskirtį. Taip pat, jog ir atskiros žmogaus figūrėlių kūno dalis turėjo tam tikrą reikšmę. Ir apie tai byloja ir atskiri sąmoningai nudaužomi figūrėlių fragmentai. Atskirai nudaužtos kūno dalis. Ir tokia kolekcija labai įdomi yra vienos gamtos istorijos muziejuje iš labai ryškaus ir įdomaus kultūrinio komplekso Tripolės Kukutenio laikotarpio. Tai štai tuos fragmentus mes taip pat parodysim su tą mintim, jog koja ar ranka tai nėra atsitiktinumas. Nors žinoma, galėjo būti ir natūraliai nudaužta, bet tyrimai rodo, kad daužimas, laužimas, kaip ir vėlesniais laikais, taip ir molė, ar kito, ir taip ir antropomorfiniai plastikoje, molinėje ar iš kitų medžiagų pagaminta, buvo susijęs su tam tikra potekste ir tai nebuvo atsitiktinumas. Taigi, siekiame akcentuoti, jog žmogaus ar moters atvaizdas žinoma, atsirado jau labai seniai 9 tūkstantmetyje prieš Kristų artimuose rytuose ir iš ten plito link Europos ir iki 5 tūkstantmečio prieš Kristų tas žmogaus vaizdavimas buvo nepaprastai svarbus ir užėmė tikrai neįlinę vietą akmens amžiaus žmogaus pasaulėžiūroje. Ir to laikotarpio figūros tai tarsi tarpusavio bendravimo priemonė, kaip kodai tam tikri, ar ne, žmonės suprasdavo, ką reiškia būtent toks kūnas, o ne kitoks kūnas. Ir tai būtent yra ta žinia pasaulio apie galimą tarpusavio susišnekėjimą, tas vaizdavimas žmogaus kūno. Ir šis reiškinys pasiekė ir mūsų kraštus, nors kaip ir minėjau pradžiai, žmogaus vaizdavimas čia buvo itin retas, tačiau jis atspindėjo esmines vertybės. Ir grįžtant prie pradžioj užsimintų vaizdinių vyro atvaizdo Nidos gyvenvietės šūkėje, ar kitų Lietuvoje rastų antropomorfinių figūrų, beje, mes galime didžiuotis turėdami švento Juodkrantės lobį, kuriame yra figūrėlės iš gintaro, tokių porą antropomorfinių gintarinių turime ir Latvijoje, tai išskirtinis bruožas, Europoje tokių nežinom, tai va, mūsų Baltijos pakrantėje. Tai grįžtant prie to ir vėlgi prisimenant Rimutę Rimantinę, švenčiančią 100-ąjį gimtadienį, visą tą žmogaus esmines vertybės jas vainikuoja vis dėlto viešpatė žmogaus atvaizdas, medinis viešpatė žmogaus atvaizdas, kaip jį vadina Rimutė Rimantinė, stulpinė skulptūra rasta šventosios antrojoje gyvenvietėje. Tai 2 metrų ilgio juodalksnio rastelis nusmailinta apačio, o viršūnėje išskaptuotų žmogaus veidų. Pati Rimutė Rimantinė apie šią figūrą rašo. Tokios kultūros archeologijos medžiagoje yra retas radinys ir kiekvienas archeologas, tyrinėjantis pelkių gyvenvietės, beje, svajoja rasti tokią, nes tai prisilietimas prie to meto žmogaus dvasinio pasaulio. Tai štai šitas medinis žmogaus atvaizdas ir vainikuos būtent
tos parodos skirtos Marijai Gimbutienei dalį deivės, žmogaus atvaizdai prieš istoriją, akmens amžiai. Jis vainikuos šitą ekspozicijos dalį ir tikiuosi, jog mums pavyks įgyvendinti visus mūsų geruosius norus ir atverti būtent tuos lobynus, kurie yra saugomi įvairiose muziejuose ir kurie byloja apie tokią įvairialypę, nenusakomai magišką, spalvingą žmogaus vaizduotę akmens amžiuje. O kaip mes ją patys suprantam, tai čia priklauso ir nuo mūsų pačių, ir nuo mokslinių tyrimų, bet labiausiai žinoma nuo mūsų pačių vaizduotės.